džiugu ir malonu matyti tokį gausų būrį bėgikų, prijaučiančių bėgikų. Kadangi jau viskas baigėsi, pasveikysim nugalėtojus ir prizininkus, tai dar savo ruoštų ir toliau norėčiau palinkėti jums sveikatos, ištvermės, gerų rezultatų, gerų startų. Na ir išsiaiškinam, kas šiandien buvo geriausi, kas gal nelabai sekėsi. Nu ir išsiaiškiname, žodžiu, tai čia, kas pas mus stovė šiandien patys stipriausi tapo. Na ir taip, pirmiausia individualiai, taip? Trečia vieta, Deimantė Juodytė. Taip, iškart bėga. Antras Deividas Rastokas. O nugalėtojas Rokas Ašmena. Aš ant galo, bet visi tas pat. Na ir kviečiam Šiaulių kolegijos. Na, Šiaulė kur? Ir vyrai trečioje vietoje aplenkia kitus kauniečius Kauno kolegijos sportininkai. Ričardas Gabrielis Jūstas Martynas. Tas pats kairiausias ištraukė jos. Kas tas pats kairiausias? Mes tiesiog maikį neturim, bet čia erasmusas, bet net ne. Kaip čempionų lygas. Antra vieta čempionams iš dešinės. Kitais metais. Kas žino, tas žino. Kitais metais per vidurį stojasim viskas gerai. Su fotosopis būsi iš dešinės. Thank you.